Šiandien Jonavoje, na, nieko keisto, Jonavos komanda priima Palangos Kuršių ekipą. Kuršiam, na, bet turbūt labai mažai kas tikėjosi ir galbūt net niekas nesitikėjo, kad... Lysta, Žauneriūnas į priekį ir du taškai greitajame polime. Kamuolį Gardineriui. Šis atakuoja iš toli ir pataiko Jonas Gardineris. Čia labai skilėta Palangos Kuršių gynyba, Viskontas greitajame polime. Perdavimas Jankaičiui ir du taškai su pražanga. Prieš Arminą Kleišį, Quincy Tayloras atakuoja ir pataiko amerikietis. Čia apmaudi Ieno Gardnerio klaida ir Quincy Tayloras iki galo pataikyti jam ir vėl nepavyksta, tačiau kamuolį ir 14 taškų jo sąskaitoje jau dabar. Dabar Ienas Gardneris blokuoja. NBA krepšinis čia dabar ir Kelečius. Daunys vėl nieko nelaukęs, atakuoja iš toli ir pataiko. Na, Zalis, Jakubauskas iki galo, du taškai. Viskontas ir gali čia būti labai lengva ir greita ataka. Ir 87-72, tas rungtynes tokiu rezultatu laimi Palangos Kuršiai.